Didžiausias naujienų portalas Delfi kartu su Lietuvos plaukimo federacija ir prekybos tinklų Maxima tęsia bendrą projektą Plaukimo ABC. Projekto metu geriausi Lietuvos plaukikai demonstruoja, kokie yra svarbiausi plaukimo įgūdžiai. Šiandieną mokomės plaukti prauliu arba laisvų stiliumi. Plaukiant laisvų stiliumi, gulime ant pilvo, rankos ištestos į priekį, daromi kojų mostai aukštyn žemyn, rankų judesys po vieną ranką darom žemyn, į viršų, kitos rankos lygiai tas pat. Vienas mostas eina paskui kitą. Šiame plaukimo būde kvepavimas vykdomas į šoną. Šone įkvepiu, po vandeniu iškvepiu. Kojų judesiai vykdomi aukštyn žemyn, nedidelę amplitudę ir labai greitai. Pagrindinės klaidos plaukiant krauliu yra, kad kvepavimas vykdomas visą laiką virš vandens ir rankų mostai daromi virš vandens, labai padriki. Kojų mostai daromi ne aukštyn žemyn, o į šonus kažkaip tai ir lenkiant kojas per kelius, kas gali sudaryti sukūrius ir mus trauks atgal. Šitas plaukimo būdas yra pats greičiausias, bet mes ne visą laiką galim matyti, jeigu atviram vandens telkinį plaukiam, kur mes plaukiame. Reikia visą laiką pasitaisyti ir pažiūrėti ir reikalaujantis ištvermės, jeigu mes norime nuplaukti ilgą atstumą, vien plaukiant krauliu. Krauliu mokomės plaukti su vienu Lietuvos plaukimo rinktinės nariu Mindaugu Sadausku. Šioje pamokoje mokėmės plaukti krauliu, kitoje laidoje mokysimės šuoliukų į vandenį. Primename, kad projektas Plaukimo ABC yra informacinio pobūdžio, o mokytis plaukti ir tobulinti savo įgūdžius reikia su plaukimo specialisto priežiūra.